Pradedam šios dienos pasitarimą ir posėdį. Tai pirmiausia, pradėsim nuo vyriausybės pasitarimo, kuriame yra du klausimai. Ar kas nors pasitarimui turi pasiūlymų dėl darbotvarkės? Prašau. Gerbiamas premjerai, iš tikrųjų turiu labai svarbų klausimą įtraukti darbotvarkę. Tai yra šios salės svarbiausio žmogaus gimtadienio minėjimas. Tai nežinau, ar leisit pirmų klausimų tą apsvarstyti, ar reiktų kažkaip tai nukelti į darbotvarkės pabaigą. Leiskite man jums į šitą klausimą atsakyti po metų, tada organizuosime specialią programą, o šiandien ačiū, bet dirbam toliau. Svarbesnių šios salės svarbiausias žmogus. Ne, anūkė, tu žinok, duodi. Čia iš viso, aš suprantu, po tavęs, jinai antras svarbiausias žmogus, ne po tavęs, senelis, anūkas, tada jau pišas. Plikiai ir makaulės nori žvaldyti pasaulį. Tai tikrai tarp konservatorių yra tokių, nu, tikrai keistų, su keistom fanaberijom ir su keistu mąstymu žmogelių, kurie vis dėlto nusprendžia keršyti visiems ir norėdami žvaldyti tikrai tą pasaulį. Kodėl valdančioji dauguma negebėdama konkuruoti su prezidentu, konkuruoti savo idėjomis, savo darbais kažkokiais, mėgina keisti įstatymą, mėgindami pažeminti prezidentų instituciją. Ar tikrai jūs, konservatoriai, nu, nebeturite idėjų, ar jūs nebenorite nieko valstybei daryti ir tiesiog kenti, juodinti, žeminti ir keršyti? Man toks susidaro vaizdas, kad jūsų paskutiniai va, tie metai dabar, kurie bus ir Laisvės partijos elgesys, va, kur šiandien jums porcelianinis, kaip ten sakė, poduką sudaužė Tomas, tai jau jums rodo, kad net ir jūsų patys ištikimiausi koalicijos partneriai, nu, jums pirštą sukinėja prie smilkinio. Sukinėja ne tik koalicijos partneriai, bet turim jau irgi neteisusiasi. Nu ir tu nusikledėjai. Kokie pasaulio užvaldymai? Ne, gal kur nors pas senelį žvėryne ten susisėdė, visi taip ir galvoja. Bet tikslas ir link kurio einama, eina vai teisingai, tvirtai ir be jokių tenai pasistumdymų. Kada prezidento rinkimai? 12. Kada Europarlamento rinkimai? 9 diena. Birželio. Nu, niekaip nesutaips, nei su pirmu, nei su antru turu. O kam yra naudogiausia, kad kuo mažiau ateitų? Be abejo, konservatoriam. Tai yra tradiciškas Tėvynės sąjungos aukso puodas, nes po prezidento rinkimų 2 turų, o nebejoju, kad bus 2 turai, vėl pakviesti po 3 savaičių žmonės ateiti į rinkimus, dėl kurių jie labai ir nesijaudina, tai ateina per lietų, per sniegą gyvi mirę Tėvynės sąjungos rinkėjai. Kiek ten na viskas sakė, 20 milijonų ir kiek reikia mokytojams, kad trumpuoju periodu, o vieni rinkimai tam, kad konservatoriai laimėtų daugumą Europos parlamente iš skirtų kvotų Lietuvai, reikės 18 milijonų eurų. Pavyzdžiui, pasižymėjau Rusiją 22-23 metai. 24 tūkstančiai tonų aliejų. Toliau Baltarusija 3,6 tūkstančio tonų. Aš kalbu apie 22-23, kad ten buvo 19-20-21, tai aš jau neskaičiuoju iš tų kiekio. Po to plastikas, stiklas dar yra iš Rusijos. Tai štai tokios importuojamos yra atliekos iš, na, ne Europos Sąjungos valstybių. Ir žvelgiant 19-23 metus iš pateiktos informacijos, matau, kad trečdalis importo yra ne iš Europos Sąjungos valstybių. Dėl įvežimo iš trečiųjų šalių yra reikalingi leidimai, priklausomai nuo to, kokios tos atliekos įvažiuoja. Tai dar kartą noriu pasakyti, ta statistika yra pateikta, tai yra faktinė situacija, kaip Lietuvoje tas vyksta. Ir dar kartą noriu pasakyti, kad tai nevyksta kažkaip neteisėtai. Varadavičiene, ir apsišikai. Taigi mes nieko negalime išvežti į Rusiją. Nieko negalime atsivežti iš Rusijos. Nieko. Nes tai yra mums nedraugiška šalis.